Sveikos mergaitės dar kartą. Na ir kaipgi be dėlionės apie vyrukų mintis. Mes turim sužinoti, ką jie ten savo galvoja. Tai ir pasižiūrėkime jo mintis apie jūs šiuo metu. Imu tas taro kortas, kurios atskleidžia pačias sukčiausias mintis, pačias paslėpčiausias mintis. Tas tokias užslėptas, kur vyrai niekada nenori parodyti, pasakyti ir prisipažinti. Na tai va, ir mes išgvildenkime dabar viską, ką jie ten nuo mūsų slepia, ką jie ten galvoja, ką jie ten užslaptinę savo viduje. Jo mintis apie jūs šiuo metu. Keturi variantai. Pirmasis. Antrasis. Trečiasis. Ir ketvirtasis. Taip, sugalvokite savo variantą. Ir pirmasis variantas. Aštuoni kardai, dvi taurės, penki pentakliai, aštuonios lazdos ir atsiskyrėlis. Žinot, toks vaizdas, kad jis šiuo metu kažkur tai arba sėdi vienas kažkur kambarėlyje kažkokiam vienumoj, arba kažkokia negera nuotaika, jo nuojauta, kažkoks, žinot, toks kaip kažkoks atribotas nuo visų. Ir toks tarsi iš tiesų kažkokioj įstaigoj būtų uždarytas, galbūt ligoninėj guli mergaitės jisai, galbūt įkalinimo įstaigoje gali būti, o galbūt tiesiog kažkur vienkėmyje ir nenori nieko matyti. Jam bloga nuotaika, jam dabar asmenybės krizė ir jis nieko nenori nei girdėti, nei matyti, nei jisai nori apie kažką galvoti. Bet žinot, na, negi pabėgsi nuo savo minčių. Nuo savo minčių neįmanoma pabėgti. Ir kur buvus, kur nebuvus, jūs išlendat jo mintyse. Ir žinot, jam nuo tų minčių tikrai nei kiek negeriau, jisai, žinot, su tokiu skausmingumu tas mintis apie jūs per save perleidžia. Ir turėtų būti, kaip ir širdį glostyti tos dvi taurės, dviejų taurių korta, jis norėtų normaliai būti mylimas, jis norėtų supratimo, jis norėtų visko, ką turi tos, žinot, balandėlių poros kabutėse, bet jis pats kažkoks neryštingas, kažkoks sukaustytas kažkokios baimės, gal iš tikrųjų prastai jaučiasi, galbūt ligoniniai, galbūt tikrai serga. Bet, žinot, jūs jo mintise vienareikšmiškai. Ir vienareikšmiškai jam perbėga šiurpas per kūną, todėl kad jis norėtų būti su jumis, norėtų šilumos, norėtų kažkokio tai labai mielo jausmo, labai gero jausmo, bet ne, jis jaučia, kad dar ne dabar, dar ne tas laikas.
ir tikrai nebus sėkmingas tas, jeigu jisai dabar kažką tai žengtų, kažkokius tai žingsnius, tikrai nebūtų sėkmingas tas laikas, kai kažkas pavyktų. Ir nežinia kodėl, bet jis jaučiasi, kad praradęs yra meilę, kad nėra jo, jo gyvenime, va šiuo metu, šiom dienom nėra meilės. Jis jaučiasi, kad jūs prarado. Ir jam nuo to labai negerai. Ir žinot, kas yra, matot, tarsi tas kvailelis, žiūrėk, sako, pas tave tuščia lėkštė, o atseit eina valgyti ir stringt per galvą, oi, iš tikrųjų, koks aš kvailas, juk pas mane lėkštė tuščia, o aš einu valgyti. Ir taip ir su jausmais maždaug, aš pasiruošęs mylėti, bet mano širdis skamba kaip ištuštintas puodas. Jisai kažkas jam yra, arba jis kažko prisidirbęs, arba jis kažką nedadaręs, nedasakęs, arba jisai kažkur yra iš tikrųjų įkalintas, arba izoliuotas, arba jūs jį mergaitės išmetėt gražioj formoje, kaip musė iš barščių iš savo gyvenimo. Galimas toks variantas. Ir jis jaučiasi tarsi tam užburtam rate. Jis tarsi nori, tarsi eitų, tarsi darytų ir jis to norėtų, kad viskas sklandžiai sektųsi, kad nebūtų pasipriešinimo jokio, kad išeitų iš to užburto rato, kad nebetektų daugiau eiti ir eiti tuo pačiu pramintu keliu ir vėl ten tam keli pasitaiko tas pats grėblys ir vėl jis iš naujo užlipa ant to grėblio ir vėl tas grėblys trenkia jam į kaktą ir vėl taip iš naujo iš pradžių ir vėl užlipa ant to grėblio ir vėl iš naujo ir vėl iš pradžių. Tai va, jisai toksai dabar jaučiasi bejėgis, jisai nebežino, ką daryti. Jo nuotaika tikrai nėra gera, nors jo mintise jūs tikrai esate pačiose gražiausiose spalvose. Ir jisai nuo tos nevilties nebežino tos išeities, ką daryti, kur rasti išeitį ir jisai tiesiog neveiklume, atsiskirime, vienumoj, vienišume ir tarsi žlugę santykiai, tarsi geriau būtų pasirinkti vienatvę ir jisai šiuo metu renkasi vienatvę ir jisai kitos išeities neturi, kaip tik tai sėdėti vienui vienam. Tai vat tokios mintis. Na, jeigu jūs čia mergaitės jį pastatėt į vietą, tai labai džiaugiuosi už jūs, labai šaunuolė, labai stipriai padarėt. Jeigu jisai čia ne savo valia kažkoks įkalintas, uždarytas, arba ne jūsų valia, na, nežinia, gal tiesiog reiktų luktelt, nes tai toks... Nekoks periodas šiuo metu, nekoks laikmetis šio žmogaus galvoje šiuo metu. Kažkokios depresinės nuotaikos. Gerai, antrasis variantas, pažiūrėkime, kągi jis apie jūs galvoja šiuo metu. Saulė, lazdų karalius, mirtis, kardų pažas ir lazdų riteris. Na, jis galvoja apie jūs, kad jūs sėkminga moteris, kad jums viskas gyvenime sekasi, kad jūs siekiate ir pasiekiate to, ko norite pasiekti ir kad dėmesio jums iš vyrų netrūksta, kad jūs esate geidžiama moteris, galbūt jūs turite tą mylimąjį, kuriuo jis negali tapti ir jam nepavyksta tapti. Jisai galvoja, kad jūs turite porą, jisai galvoja, kad jūs jį nekreipiate dėmesio, nes jūs pati esat materialiai apsirūpinusi, kad esate sėkminga, pasiekusi gana aukštą gerovės tašką savo gyvenime ir aplamai kaip asmenybė tokia labai susikloščiusi, labai
pasitikinti savimi ir realizavusi save šiame gyvenime, kuriai, kaip sakau, vyrų netrūksta, dėmesio netrūksta, meilužių irgi per akis ir jisai netgi nuo savo minčių pavydi, jisai nuo savo minčių netgi krūptelna, kad kaip taip jis užleido vietą. Kažkam tai, kažkur tai, o šalia jūsų visai ne jis, o kažkas tai. Ir jis daro prielaidą, kad yra tikrai šalia jūsų karštas vyras, toksai verslininkas, galbūt netgi turtingas vyras, kuris tikrai gali užkariauti jūsų širdį, kuris atims iš jo jūs. Ir žinot, tiesiog jam sužaidžia kažkoks egoizmas, jam sužaidžia tuo metu viduje tarsi savimila. Ir jis netgi galvoja, kad jums kažkas padeda gyventi šitame gyvenime, kad galbūt ne visai jūs vienui viena sau tokia pasiturinti ir klestinti ir savimi pasitikinti. Galimas dalykas, jūs turit kažkokį užnugarį, jo mintise tas yra. Ir galbūt, žinot, kažkur netgi jo lakioj vaizduotėj prabėga vaizdiniai, kaip jūs, tarkim, einat į pasimatymą, kaip jūs priimat iš kažkokio vyro dovanas. Tai gali būti visiškai netiesa, tai gali būti tik jo iliuzija, bet tos iliuzijos jam gyventi neduoda, tos iliuzijos jam tarsi kilpa spaudžia kaklą. Ir jis nenusiteikia su tuo susitaikstyti ir jo mintyse imtis veiksmų, imtis permainų. Ir jis, žinot, nebenori būti neveiklume, jis turi galvoj kažkokius tai veiksmus, kad viską reikia imti ir pakeisti. Taip nebegalima toliau kęsti. Jam per nelik sunku matyti, žodžiu, tokią jūs vieną žavę ir savimi patenkintą ir jis nori pokyčių. Arba jis nori pokyčių ir, žinot, dar vienas dalykas. Jo gali netenkinti jūsų tokia gera situacija ir jisai nori užbaigti. Pavyzdžiui, jeigu jūs, tarkim, poroje esate, tarkim, dar neišsiskyrę, bet jau yra dideli piktumai, nesutarimai, tarkim, ir tarsi vienas vieną gyvenimą gyvenate, kitas kitą gyvenimą gyvenat. Jisai nebenori šito matyti, jisai nori užbaigti šitos santykius ir nori išeiti tokiu gana išdidžiu žmogum. Ir žinote, ar būtų vienaip, ar kitaip, ar tai jisai mėgsta pašnipinėti, jūs netgi sakyčiau, ir mėgsta pašnipinėti, ohoho, kaip, visur, kur jūs pašnipinėt gali. Ir socialiniuose tinkluose gali pašnipinėti, ir paprašyti draugų, kad pašnipinėtų, ir pasiklausinėtų ten vieni per kitus, žinot, ar ten jinai nebuvo su kažkuo, tai tik tai kažkur, tai žinot, paslapčia, ar dar kažkas. Jisai ant tokio, žinot, atseit jūsų nepastebi, bet jisai išlaiko budrumą, išlaiko tokią, žinot, kaip apsimeta miegantis, bet pramerktom akim pro blakstienas viską stebi. Tai jisai iš tikrųjų mėgsta pašnipinėti jūs ir tikrai nenustepkite, jeigu kažkokie atgarsiai, kažkokios kalbos aidu ataidės iki jūsų. Kad jūsiškis domėjosi, žodžiu, jūsų gyvenimu, jūsų veiksmais, jūsų kažkokiais žygiais, poelgiais ar taip toliau. Aha, čia mano vienos gražios mergytės nesimato, bet jinai man netelpa į kamerą. Na, tiek to, grakšti figurytė matosi. Tai va, ir šitas jūsiškis, žodžiu, vyrukas, jisai, žinot, tokiam yra
tarsi norėjime išeiti iš savo to akligatvio ir jis nori išeiti tarsi tokiu mačo, tarsi tokiu, žinot, kažkokiu tai laimėtoju, gal va taip pasakysiu. Ir jisai tarsi ieško populiarumo tarp, gali ieškoti populiarumo tarp kitų moterų, jis gali iš tiesų ieškotis kitos moters, gali netgi ieškotis su kuo gyventi, kur išsikraustyti, arba gali ieškoti išeičių, kaip viską pakeisti su jam kuo mažesniais nuostoliais. Jis nori viską, kaip sakyti, jam labai ambicijos žaidžiamos, kad jūs esate sėkminga ir jis nuo savo fantazijų yra pakraupęs, kokia jūs galite sėkminga būti, kokia, net jis neįtarė, kokia jūs galite būti sėkminga. Jis ant tiek prisifantazuoja ir prigalvoja, kad jisai vien nuo savo šitų galvojimų, minčių, jisai gali jūs mėginti palikti arba išvykti kažkur gyventi, arba išsikraustyti, arba netgi surasti jums gyvenamą vietą kitą, kad jūs išsikraustytumėt. Galimas ir toks dalykas. Tai va, tai šito vyro mintis yra tokios, kad jisai gyvena taip, kaip nori, ir stebi, sekioja jūs vienakimi, tarkim, jeigu jūs nebendraujat, jis vis tiek jūs vienakimi stebi. Jeigu jūs po vienu stogu gyvenat, nenustepkit mergaitės, kad jis gali pasiūlyti išsikraustyti jums, arba gali arba pats gali išsikraustyti, jeigu, na, žiūrint kiekvienam pagal aplinkybės, ar ne. Gali pasikeisti, žodžiu, jų dviejų gyvenamoji vieta, jeigu kartu gyvenat. Jeigu ne kartu gyvenat, žodžiu, jis gali kažkokius veiksmus daryti, arba jis gali persikraustyti pas kitą moterį, pavyzdžiui. Na, tai va, čia tokių visokių niuansų. Bet ką jis galvoja, jisai mato jūs labai šviesiose perspektyvose ir jam nuo to nei kiek negeriau. Taip. Antrasis. Trečiasis, ką jis galvoja apie jūs šiuo metu? Keturios taurės, fortūnos ratas, du kardai, imperatorė ir taurių karalius. Ah, tie vyrai. Žiūri, nori ir nieko nedaro. Žinot, kaip ta lapė žiūri į varną, kuris snapelyje turi sūrį ir laksto aplink medį ir nieko negali padaryti. Ir nieko nesima, kad kažką padarytų. Nes tas sūris ir kabės ten aukštai medyje varnos snape. Ir nebus taip, kad tas sūris iškris šiaip savo. Oi, nebus. Nes kad tas sūris iškristų ir ta lapė, tai yra jis, pastvertų tą sūrį, tai yra jūs. Jam reikės labai labai pasistengti. O šiuo metu jis nepanašu, kad imtųsi kažkokių veiksmų, jisai tik tai galvoja. Jo galvoje verda visokie, žinot, prieštaravimai. Už ir prieš. Čia pagalvoja vienaip, čia iš karto pats sau paneigia, pagalvoja kitaip. Tada pagalvoja, kad ai, reiktų daryti, bet ai, dabar tingiu, nenoriu, jinai vis tiek mane atstums, dar kažkas, tai vat taip ir vyksta jo viduje. Ir žinot, bet mes žiūrim jo mintis toliau ir fortūnos ratas, na, čia gali vėlgi, žinot, tas fortūnos ratas, jo mintis pasukti bet kurią linkme. Ir tas fortūnos ratas nežinia, kur pasuks tas jo mintis. Ir matot, dar plus du kardai krenta. Taip, kad čia gali visiškai nusisukti į vieną pusę arba atsisukti į kitą pusę.
Ir čia sunku pasakyti. Ir kaip sakiau, jisai, jo mintis veja mintį ir pats savo prieštarauja ir taip toliau. Ir nežinia, ar nusistovės tos jo mintis. Ir nežinia, ar tas ratas nepradės sukaliotis tai vieną pusę, tai į kitą atgal. Ir visai nežinia, kokios perspektyvos, aplamai jo minčių, kokios galimybės ir ką jis ten savo galvoja. Kad jisai imsis veiksmų, labai aš abejoju, nes jis jūs mato imperatorę, jis jūs mato tokią galingą, išdidžią, sėkmingą ir, nu, kaip pasakyti, išsipildžiusią, realizavusią save asmenybę. O jisai jam belieka tik tais mylėti, svajoti ir norėti. Bet šiaip jūs požiūris jo labai nuostabus, labai šaunus ir jis žavisi jumis, jis norėtų su jumis tos šeimos. Galimas dalykas, čia jūs buvote sutuoktiniai arba esate sutuoktiniai ir galimas dalykas turite šeimą, bet kažkas čia tarp jūsų įvykę arba buvote pora. Kažkas tarp jūsų yra įvykę, kad tas vat, disbalansas jau yra tarp jūsų įsivyravęs ir vat, jisai niekaip negali priimti sprendimo, ar čia veikti ir su, kaip pasakyti, suklijuoti tos santykius, ar atgailauti dėl tų santykių, dėl tos imperatorės, nes jam reikės nusilenkti ir atsiklaupti prieš tą imperatorę, ar čia ir toliau nebūti veikliam. Tai vat kaip tas fortūnos ratas pasuks, taip ir bus. Tai va, tai čia jisai toks pats neapsisprendėlis. Bet jo mintis apie jūs yra labai nuostabios, jūs aukštumoje, jo mintise, žodžiu, labai tokia vau moteris. Nes matot imperatorę, tai ko imasi, tas viskas jai pavyksta, ko imasi, tas įgyvendinama ir visas galimybės jį realizuoja ir jį yra apdovanota šiame gyvenime tokia, kaip sakyt, visko išsipildymo dovana. Va, ir, o jam nelabai sekasi, sakyčiau, jam su turtais. Jeigu jūs šiuo metu ir turtinga, ir naši, ir ten išsipildžiusi, ir galimybės realizavusi, tai jam su finansais nelabai kaip. Jam belieka tik mylėti, žinot, kaip tas poetas deklamuoti eiles ir svaigti prieš mėnulį atsistojus. Bet jisai toksai meniškas, lyriškas, bet ar jisai kažkam tikės šitame gyvenime, tai čia jau jums mergaitės spręsti, bet jo mintis apie jūs svajokliškos. Taip, na ir ketvirtasis variantas. Jo mintis apie jūs 8 monetos, lazdų karalienė, taurių karalienė, 9 pentakliai ir 4 kardai. Aha, jo mintis apie jūs. Na, jisai mato, kad šiaip sau nebus nieko, kad reikės įdėti darbo. Ir žinot, na, kuris vyras labai jau nori stengtis kažką tai įdėti pastangų. Jisai, žinot, kad jisai, aš pasakysiu, jisai jo mintis labai būtų gerai, kad vat, neįdėjus pastangų būtumėt jo, kad būtumėt ta karšta viliokė, ta tokia moteris, kuri savo gyvenimą sudėliojusi, kuri sėkminga galbūt darbuose, galbūt sėkminga versluose, dar būtų ir meili jo glėbyje. Bet taip nebūna šitame gyvenime. Ir jam reikės išlaviruoti.
Ir jam reikės išlaviruoti. Ir galimas dalykas, arba jis čia laviruoja tarp dviejų moterų, arba jis jumise mato tas dvi moteris visiškai skirtingas. Viena pusė tokia dalykinė, griežta moteris, žinanti, kaip uždirbami pinigai, kaip daromas verslas, kaip viliojama, kaip aistringai mylima, o kita tokia gera, nuoširdi, švelni, jautri moteris, kuri iš tikrųjų labai jautriai reaguoja į bet kurį žodį, į bet kurį pasakymą ir tarp tų dviejų moterų reikia sugebėti išlaviruoti. Jeigu čia skirtingos dvi moteris, ta prasme, dvi skirtingos asmenybės, dvi skirtingos moteris, tai jisai labiau rinktųsi tą, kuri yra švelnesnė. Nes ta, kuri labiau dalykiška, į ją reikės įdėti labai daug pastangų, kad ją užkariauti. Ir jisai labiau linkęs gal į tą moterį, kuri yra švelni. Bet kadangi mes čia žiūrime jo mintis apie jus, tai žiūrėkime į tokį variantą, kad jis jūs mato kaip dvilypę moterį, dvipusišką moterį ir toliau net neanalizuosiu varianto, jeigu kartais čia būtų dvi moterys. Tai pasiliksiu prie to varianto, kad jis jūs mato įvairiapusiškai ir, sakyčiau, jaučia šiltus jausmus, nes mato, kokia jūs visapusiška, kokia jūs pasitikinti savimi, kokia jūs šauni. Ir jam dar labai toli, jam reikės įdėti labai daug pastangų, nes jūs esat sėkminga, jūs esant tokia, žinot, susikūrusi saugų savo pasaulį, saugų savo gyvenimą tiek materialiai, tiek kažkaip kitaip užtikrintai jaučiatės, pasitikinčiai turite, kaip sakyt, ir darbus, turite ir žmonės, kurie jūs myli, kurie jūs supa ir kurie jūs gerbia ir netgi jūs galbūt esat apgaubta kažkokios šlovės, kažkokio pasitikėjimo, turite kas, žodžiu, sekėjų kažkokių tai grupę, na, čia gali nebūtinai būti, žinot, tiesiogiai sekėjai kaip socialiniuose tinkluose, ta prasme, gali būti bendraminčių kažkokia tai grupė, ar tai artimųjų ratas, kurie jūs visada užstos, jums visada pagelbės, jūs palaikys visada, o jisai toksai tarsi, žinot, tikrai sunkiai peršoks tą kartelę, kurią jūs esate užkėlusi jam. Ir jisai tarsi, žinot, jaučiasi bejėgis, tarsi jaučiasi pralaimėjęs, nes žino, kad neperšoks tos kartelės aukštai iškeltos ir tarsi linkęs atsitraukti ir tarsi linkęs likti vienatvėje. Dėl to galbūt ir jisai neveikia jūsų pusę, nieko nedaro ir tarsi koks atsiskyrėlis. Dėlioja tas savo mintis kaip kokias kortas ir tas, žinot, tas jo minčių namelis gali čia vėl sugriūti, čia jis vėl kažką stato, bet galiausiai rezultate tarsi atsitraukia, tarsi pats nuo savo minčių apsiriboja ir nieko nedaro. Tai vat, tai na, šį kartą labai tokios moteris, labai čia mane mergaitės tokios tikrai vertos, tikrai labai savo poziciją turinčios atėjo žiūrėti, nes praktiškai visuose variantuose tokios labai daug pasiekusios ir aukštai stovinčios aukštose moralinėse pozicijose mergaitės. Tai labai džiaugiuosi, kad kortos šitai rodo. Ir praktiškai kiekvienam variante vyrai tokie žymiai menkesni, žymiai mažesni. Galbūt iš tikrųjų mergaitės super sugebat save
pat, už save pastovėti, savo poziciją atlaikyti. Ir dažnai, dažnai reikia netikėliams parodyti jų vietą. Tai va, sėkmės. Iki.